Šiandien aš jums perskaitysiu pasakėlę, kuri vadinasi Drambliukas ir drugelis. Drambliukas žiūrėjo į dangų, stebėdamas, kaip bėga maži ir dideli debesys. Staiga jam ant straubliuko nutupė drugelis. Kas tu? Paklausė Drambliukas. Aš drugelis margasparnis, atsakė šis. Tu gyveni saulėje? Ar tu žinai, kur gyvena drugeliai? Paklausė nustebęs margasparnis. Aš tik vakar rytą gimiau ir dėl to dar nieko nežinau, pasakė drambliukas. Aš gyvenu tarp žolių, atsakė margasparnis. O man pasirodė, kad tu atskridai iš dangaus.